Sveiki visi, esam vėl prie to paties ežerėlio, kaip ir praeitą kartą. Ketvirta sesija, tai vat, 4 dienas jau šilės šeriamės, šią naktį irgi pabandysim jau panaktinėti vėl, bet jau šiek tiek rimčiau pasirašėm, tai va, dabar yra kažkur 9, be 15-9, susimaišysim pašarėlį, jau startinį šėrimą pasidarėm su praeitų pašaro, kažkur, nežinau, kažkur 2/3 kibiro išmėtėm į 2 taškus, su kolega vagaudysim ir ką, palapinė stovi, maišom pašarus ir bandam gaudyti karščius naktį. Naudosim tokius pašariukus, visi vadėja kažkoks catch, nežinau, Karasijo Bream Carp universalus, tada karšinį, tada Karasijo klasikinį ir Lake Sweet Bream. Tai vat, tokie pašarai, dar dadėsim Big Fish'o irgi vadėja tokį priedą į dzikūnus ir į pašarą. Turim dar 3 bankės kukurūzų ir 4 dėžutės naudosim dzikų irgi pašarui. Kadangi skandintų negavom, tai pasėmėm dzikūnų. Tai va, su 4 gaudysim, o 4 į pašarą supilsim. Tai va taip, viso, maišom pašarus ir leisim dar jiem pabrinkti. Gavosi štai toks pašaras. Kažkas juda, kažkokių raudonų detalių, kažkoks kukurūzas. Nu, toks smagus, skvepiantis visas. Ir dzikūnai pagerinti su vadėja biški skoniu. Ten berodas Big Fish buvo skonis toks. Tai va, irgi. Nu, nežinau, kiek čia pasiteisina, bet dedi į pašarą, gali uždėti ir ant dzikūnų. Tai va, vieta paruošta, tai ryšome sistemą ir gaudysim. Tai va, kol dar nesutėmė, čia pastoviai bombarduoja raudės arba kuojos, aukšlės, tai ir va, laukiam kol sutems. Dabar yra 9:30 ir tada pradėtų judėti čia na šitame ežere karščiai. Pirma žuvis. Kuojūkštė. Vienas lės šeriklą jau daužo. Aš tai taip užsidėjau švieselę. Yra toksai kembrikiukas, užsiklipsuoja ant viršūnės ir į jį įsimauna švieselę. Kas žvejoja su dugninė, žiauri patogu. Taip pat nereikia nei su izoliacija raiščioti, nei nieko. Užsimeti ir pirmin. Šitaip atrodo šitas kembrikiukas. Jo pjūvis. Vienas užsispaudžia ant viršūnės, o į kitą įsimauna švieselę. Tai va, toks navarotas. Šita detalytė būna prie švieselių. Kai žvejybos parduotuvėje prašysit švieselių, prašykit skirtų su tokiam, nežinau, detalėm skirtom dugninėm. Žiauri patogu, sakau, nereikia su jokia izoliacija raiščiat, pasiėmėt, užspaudėt ir viskas. Jie labai taip tvirtai gan užsispaudžia, reikia žiūrėti, kad nenalaužtumėt tiesiog viršūnės. irgi toks šioks toks pavojus būna. Kadangi gamtoje vis dėlto randamės, tai kai sutemsta pasidaro belekiek. Čia uodų suskrenda pas mus, tai nežinau, vat išbandėm daug visokiausių priemonių, bensą, spiralės tokias, žvakės, tai labai pasteisina žvakės, dega 45 valandas. Tai visai neblogai atrodo, aišku, kainuoja ta žvakė gal apie 5 eurus, bet tikrai 5 valandas tikrai išdega, per naktį dega tol, kad tak, neužpučia vėjas ir žiauriai geras dalykas. Tai vat, kas varysit žvejoti ir nenorit, kad jūs sulestų uodai, tai gali tikrai išbandyti. Vadinasi... Dar toks įdomus dalykas, dabar kažkur apie 10:11, tai toje prasidės karščių kibimas ir iš ryto praneša lietų audrą, tai nežinau, kiek mes čia sėdėsim, kiek lietus mums leis, tiek ir būsim. Tai va, kas toliau? Nieko, sėdam žvejojam. Kas 10 minučių, ką žinau, išvyti. Ir per 7 minutės, ane, buvo 2 patampiai, o dabar 3. Va. Ne. Kažkokia smulkmė gal. Подрастите, дикует. Принцеля и вместе упаковки. Кертал и муку. Попробуем прошли новая анекрима. Что-то бартоскольц, не бежал так. Бигфишо, не? Kaip sakai? Big Fish'o vadėja skonis, atzikūnas. Dabar? Tai apraškė, gal labiau sudirba? Tai va, žinai, atsirasi skonis, atsirasi valandas, kada kimba. Tai kaip ir vyksta viskas, kaip rimtai pagauna, tai kažkaip ir juda su žvalgybom. Lakis būna, kai atsidėra piliai lentinę vietą. Atidėrėm, žinai. Kūrė savo specifinę bazę ir vietas, kur renkas, laikas, kada įskaičia. Darė. Nesi? Ne. Atos. Klipsiuką kažką. Там 10 минут и перемин. Мандарина отец, короче, лакштингал. Хозяина ночью потампим, это же кажется. Трохарня. Ленок, смотрите, у него это рикла. Будет подкрешнах на сувоне отход. Да там ты шкарта питерка. Говорят, не стоял еще, что-то близко. Не отосы там были. Кашка тенты елки. Жінок. Жінок. Кстати, она папаша на смазику, она гляжит. Не, жінок я раздавал. Том, а? С утра все сделано с Америком договор. Бля. Окс. Я же его искал. Ярс? Йо. Ну и уход ярс, я взял то. Все. Кё, какого? Верно, мисс Ваус, но Steam еще есть, а так у картолайка. Я скета с лупа снял вам. Рюдик. Здесь там сипло педала. Ну, яры. Чупука. Так. Ты это будет десню. Такая. Vienas kitas didesnis tos po pusantro, po du turėtų vienas kitas atidėmė vis kokius kokį šį kartą gal tik 20 raudžių pagavom. Bet tai net varėm tada, kai jos nebekybojo. Labai gerai pats tas laikas buvo, tada nebenuvargsi nuo tų raudžių. Pamečiau skaičių kiek jau? Aš 4 gal? 7 gal dabar turim. 404. Kiek pamant bent jau. Kiek pamant taip būdavo. Pamečiau. 3 valandas, šniuoja lietus, nu kaip šniuoja, baigia įsilyti ir vis smarkės ir po to jau apie 6 kažkur ten prasidės liūtis. Ten sprendėm 3 valandą susipakuoti, baigti žvejybą ir pirdolinti namo. Tai va, dabar dar parodysiu, ką prigaudėm, nežinau, 7 karšiokai papuolė. Per kiek čia, per kokias, nežinau, 5 valandas per 2 žmonės. Tai vat, ir va, paleisim žuvį ir varysim namo. Tai va. Toks laimikis. Ir neblogų karšiokų. Tai va taip. Nu ir keletas raudelių. Tradiciškai. Žuvis varo gal namo, plaukia į tą pusę, karšiukas. Nežinau, į kurią pusę. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.